Leonoros arija iš Verdžio operos Trubadūras atliekama Kauno valstybinio muzikinio teatro primadonos Gitanos Pečkytės festivalyje operetė Kauno pilyje skambėjo pernai. Ši dainininkė viena iš nedaugelio atlikėjų, kurie pasirodė visuose festivaliuose, nepraleido nei vieno. Sako, prisimena ir patį pirmąjį, kuriame atliko Adelės kupletus iš Strauso operetės Šikšnosparnis. Kai kūrėsi šio festivalio idėja, kai augo šis festivalis, tai turbūt su juo augo ir mano profesinė branda, mano profesinė patirtis. Šiame festivalyje profesinę karjerą pradėjau ne tik aš. Iš tikrųjų pradėjau tikrai nemažas būrys mūsų jaunų žmonių, kurie šiandieną yra garsūs tiek Lietuvoje, tiek už Lietuvos ribų. Dabar repetuoja jubiliejiniam 20-ajam pasirodymui operetės Kauno pilyje scenoje. Šiemet festivalio organizatoriai iš viso pristatys 5 koncertus – 3 Liepą ir 2 Rugsėjį. Pirmieji pasirodymai jau netrukus, todėl intensyviai repetuojama Kauno muzikiniame teatre. Operetės Lopšys ir yra šis teatras. Ir tai labai simboliška, kada 20 metų operetės tarptautiniam festivaliu ir dalyvauja būtent Kauno valstybinis muzikinis teatras. Džiaugiamės, kad dalyvauja daug Kauno atlikėjų ir būtent dar kaunietė garsi, jau Europoje dainuojanti sopranas, dainininkė Vida Miknevičiūtė. Jinai atvyksta į mūsų festivalį, jinai žinoma yra daugiau operos atlikėja, bet Leipcigo teatre jinai vaidino Silvą Kalmano operetėje. Pirmąją festivalio dieną prie Kauno pilies muzikinio teatro atlikėjai parodys 2 dalių Imrės Kalmano operetę Grafaitė Marica. Jame pasirodys ir festivalio meno vadovas baritonas Gediminas Maciulevičius. 1984 metais buvo pastatyta operetė čia mūsų teatre ir aš atėjęs jau dirbau kelis metus šitame teatre ir man paskyrė Tasilo vaidmenį. 2006 metais buvo perstatyta Grafaitė Marica ir aišku jau aš turbūt jau per senas tam pagrindiniam vaidmeniui, tai man paskyrė Populesko vaidmenį, tokį irgi ganėtinai šmaikštų, charakteringą vaidmenį, kuo aš, kaip man pasakyti, labai patinka vaidinti charakterinius vaidmenis, nes jie yra visiškai skirtingi. Pasirodymus teko pritaikyti lauko sąlygoms, bet pasak festivalio vyriausiojo dirigento, patirties jau sukaupta, todėl nieko sudėtingo. Scenos remontas, orkestro ložės remontas, mes praktiškai 2 metus gyvenome ant ratų. Ir buvo ir kiti teatrai, ir lauko estrados, ir mes tapome gerokai universalesni. Mes tą tokį sėslumą, kad tik čia dirbam ir niekur nejudame, tą sėslumą iš tikrųjų praradome, užmiršome ir dabar mes užsiauginome, kaip sakykime, tokią storą skūrą, kad bet koks pajudėjimas, bet kokia logistika mums nebekelia didelių iššūkių. Valstybės dieną skambės koncertas Mano meilio operetė. Organizatoriai tikisi šiemet, kaip ir ankstesniuose festivaliuose, sulaukti daugybės operetės gerbėjų. Aš atsimenu labai puikiai pirmąjį interviu, pirmo mūsų festivalyje, ir kada manęs klausė, na kodėl jūs čia įsirinkote pilį? Aš sakau, o kur jo operetė gali vykti, jeigu ne pilyje, jinai tik tai ir į dekoraciją mes jau turime, ir energetinį lauką turime, ir tas iš tikrųjų labai pasiteisino per 20 metų. Šis festivalis, kuris išsiskiria savo formatu, savo kasmet skirtingų papildančių repertuarų, gausybę dalyvių, atlikėjų, dirigentų ir ypatingai didelę gausą žiūrovų, aš manau, jis ir daro Kauną išskirtiniu miestu ir pats festivalis tampa išskirtiniu. Pirmieji festivalio koncertai prie Kauno pilies nuskambės Liepos 5 ir 6 dienomis. Liepos pabaigoje numatoma sakralinė muzikos valanda Vilkijos bažnyčioje. Dar 2 koncertai planuojami rugsėjį. Renginiai nemokami.
Reporterė Loreta Mačiulienė, Kaunas.